Laidą pristato Vilniaus žvėryno odontologijos klinika. Na, o dabar metas paskutiniai, tačiau nemažiau svarbiai temai. Visi puikiai žinome, kiek gali pridaryti bėdų vaikų gendantis ar blogai prižiūrimi dantukai. Tad pats metas pasiklausyti patarimų apie tai, kaip juos teisingai prižiūrėti. Vaikų dantų traumos pasitaiko neretai, ypač aktyviems ir judriems berniukams. Tačiau ar žinote, kaip elgtis, jei taip nutiko jūsų atžalai? Jei ne, tuomet pats metas apsilankyti pas profesionalus, kurie išsamiai paaiškins, ką ir kaip daryti. Gydytojo odontologija Ina Tutkuvienė sako, kad net ir stiprus danties sumušimas, kuriam kartais skiriama nepakankamai dėmesio, gali turėti neigiamų padarinių vaiko dantų būklei. Todėl verta žinoti, kaip elgtis tokiais atvejais. Traumos skirstomos į kietųjų danties audinių ir periodonto, tai yra audinių esančių apie danties šaknį pažeidimus. Danties kietųjų audinių traumos gali būti danties vainiko įskilimas, danties vainiko lūžis, nekomplikuotas ir komplikuotas. Pasak specialistės, svarbiausia dantų su lūžusiais dantų vainikais gydymo užduotis yra išlaikyti danties gyvybingumą. Todėl esant tokiai traumai, jei tik įmanoma, reikia surasti lūžusio danties fragmentą ir kuo skubiau vykti pas gydytoją. Gydytojas odontologas įvertins, jeigu fragmentas atitinka gražiai lūžio kraštus, yra labai nesudėtinga tą fragmentą priklijuoti. Dantukas atrodys absoliučiai natūraliai. Nenoromos vaikai dažnai pervertina savo galimybes ir per savo drąsumą, smalsumą, o kartais ir karštakošiškumą patiria įvairių dantų traumų. Jie skirstomi į kelias grupes. Tai yra danties sumušimas, danties panirimas, kai dantukas pailgėja vertikalia kryptim, danties įmušimas, kai dantukas tarsi sustumiamas į danties alveolę, arba visiškas išnirimas, kai dantukas visiškai iškrenta iš alveolės. Tiesa, dar nepaminėjau šoninio išnirimo, kai dantukas pakeičia savo padėtį alveolę horizontalia kryptim. Lengviausi pažeidimai – sumušimas arba panirimas. Dažniausiai tokiais atvejais užtenka minkšto maisto dietos ir gydytojo odontologo apžiūros bei stebėsenos. Kur kas sudėtingiau su danties pailgėjimo arba danties šoninės padėties pasikeitimo atvejais, kuomet danties alveolėje gali susidaryti kraujo krešulys ir dantuką atstatyti gali būti labai sudėtinga ar neįmanoma. Na, o jei traumos metu vaikas praranda visą dantį, tuomet greita suaugusių reakcija šiuo atveju ypatingai svarbi. Susirasti tą dantuką, jį imti tik tai už baltosios dalies, už tos dalies, kurią mes matome burnoje. Jeigu dantukas gulėjo purve, jį galima trumpai nuplauti tekančio vandens srove. Jokių būdų negramdyti esančių ant šaknies audinių ląstelių. Labai svarbu yra dantuko transportavimas, nes kuo ilgesnis sausas periodas, kuo ilgiau dantukas gulėjo saulėj, ant žemės ar servetėliai, tuo yra blogesnė prognozija, kad dantukas atstatytas į dantų lanką prigis. Geriausios terpės gabenti tokį dantuką yra patentinė terpė, tik aišku, traumos atveju ją gauti greitai yra labai sunku. Antras pasirinkimas yra pienas. Tiesiog šaltas šaldytuvo pienas. Į jį įdėti dantuką ir važiuoti pas daktarą. Tokiu atveju gydytojas odontologas nuskausminęs galės dantuką įstatyti į vietą, pritvirtinti įtvaru ir prižiūrėti jo gydymą. Pasak gydytojos, laiku pastebėjus net ir nežymius dantų traumų požymius galima išsaugoti vaikų dantis, kuriais jie džiaugsis ateityje. Danties spalva yra pakitusi. Ir šnekant, išsiaiškinam, kad kažkada vaikystėje buvo trauma, kuri nebuvo gydyta. Ir po kurio laiko žmogus pastebėjo, kad dantukas pakeitė spalvą. Taip kad tėveliai turi atkreipti dėmesį, jeigu kartais įvyko trauma ir nebuvo kreiptas į daktarą, kokie galimi požymiai. Tai danties padėties pasikeitimas dantų lanke, danties spalvos pokyčiai arba pūlinuko atsiradimas virš danties esančioje dantenoje. Statistiškai kas 10 vaikas patiria dantų traumas, tačiau net ir labai sudėtingais atvejais išsaugoti vaikų dantis įmanoma, jeigu laiku kreipsitės į specialistus.